5 dalykai, kuriuos turi žinoti apie Teofilių Matulionį. Pirmas dalykas. Ne, tai ne Matulaitis. Matulaitis yra Jurgis, palaimintasis. O Matulionis yra Teofilius. Ir palaimintojo jis bus paskelbtas per Lietuvos jaunimo dienas. Birželio 25 dieną. Nepražiopsok Teofiliaus šventės. Antras dalykas. Teofilius Matulionis gimė Lietuvos kaime, Kudoriškyje, 1873 metais. Tai kas, kad gimė seniai? Užtat šiandien jis yra vienas iš Lietuvos jaunimo dienų globėjų. Trečias dalykas. Jam nelabai sekėsi mokslai, bet jis daug dirbo ir išmokęs lenkų kalbą baigė seminariją. Beje, į seminariją stojo 2 kartus, nes buvo subejojęs savo pašaukimu. Na va, net jei viskas iš karto nepavyksta, šventu vis tiek gali tapti. Ketvirtas dalykas. Teofilius Matulionis sovietų valdžios buvo įkalintas net 6 kartus. Maut nebijojo, dar ir kai bijojo, bet vis tiek tikėjimo neišdavė, o dar ir kitiems padėjo. Penktas dalykas. Teofilius Matulionis labai mėgo braškes. Sako, kad nuo jo reikėjo jas slėpti, kad visų iš karto nesuvalgytų. Visi mes turim silpnybių.